Mūsų pusryčiai tokie. Labas rytas, pirmą reikia sakyti. Labas rytas. Nu, šiandien neįvinis rytas. Mūsų mamytė išėjo maudytis ir mus liepė parodyti, ką mes čia pasigaminom. Na, kadangi mamukas mūsų nevaldo, iš ryto, kas čia, miliukai? Vyšnius. Mamukas nevalgo iš ryto, tai mums, kad nebūtų pagundas, tikriausiai išėjo maudytis. Ką mes čia turim, miliukai? Ką čia sudėjom? Aš tai tik raudonas lėkštės ir vieną žalią matau. O kas viduj? Vidun? Košė. O kokia košė? Mano mėgstamiausia vyšinė. Vyšinė? O kas dar įdėta? Niekas. Aha. Vyšnės. Aha. Pamišau. Kokosų drožlės. Kokosų drožlės, augaliukai. Ir viskas. Tai va, skanaus mums. Skanaus jums. Ir susitiksim kitam video. Išėjom kur? Į parduotuvę. Į Maksimą. Suvažiavom su autobusu labai linksma. Linksma? Ne? Jisai kiekvieną dieną važinėjo, kadangi aš su mašina keturvietė, tai man pasisekė labiau. Miliukai, einam. Tu ponė esi, o tai čia vart. Tai va, žodžiu, einam į Maksimą, žiūrėsim ką, nusipirksime gero ir ką gero rasime šį kartą. Grįžom namo iš parduotuvės, labai buvo karsta, kol nusipėjom tą Maksimą didelę ir tiesiog nenufilmavau, bet dabar parodys, ką mes įsigijome. Tai va, paprastai, nes to, ko pritrūkome iš esmės, vien dėl to ir pirkome. Tai va, atrodo, ką mes įsigijome. Noriu labai picos, mozzarellos, savo veganiškos nepadariau, tai nusipirkau picą į prieskonius, citrinos baigės, tai citrinos, kokos aliejus irgi baigės, cukrus irgi be vežiniai dripsni šitie labai labai skanus, irgi jinai tam nerius kavos išbandys, sekė šitos nori, kokoso jogurtą nusipirkau, nes noriu padaryti su vaisiais ir duona, nes labai daug gerai, reikia karštus muštinių iškepti ir bus labai labai skanu. Tai tiek, paprastai einu dabar daryti mum valgyti, nes labai labai valgyti noriu, jau yra čia, pirmą valandą, o aš dar nevalgius, o jau valandą laiką turėjau būti pavalgius. Taip, mamuks nuo 12 valgai iki 8, suprantat, reikia valgyti visą 8 valandą. Gerai, mamyt, kad mano kaviukam parodėjai, aš tavo didžiausiai pirkinį nerodysiu. Prašom, gerai, tai tiek tam, kad prieš pietų metą valgysim su muštinius, jau jie valgo. Ir čia truputį dar liko jums nufilmuoti, eisime paskanauti su lašišų skonio su muštinius, su kola čia labai tinka, receptas bus apačiai. Tai tiek, skubu valgyti, nes labai valgyti noriu, susitiksime vėliau. Rūtuk, netimk. Atėjo vakarienės metas, vakarienį valgysim Pica, taip? Pasakyk dar kartą, Redu. Pica valgysim. Vaikas pamatė ant sūrio pica iš kart. Pirmą kartą išgirdau žodį, kad jis pasakytų pica. Tai dabar vien, mama, pica ga? Nu, ar padarėjau pica, viskas pabaiga? Tai vat, jau pabaiga, parodžiu, kaip pica atrodys ir ką mes valgysime. Faman! Taip, palauk, rydukai, tai vat, mūsų pica bus tokia. Palauk, rydukai, daug man pasakyti. Picos padą dariau iš speltos miltų ir grikių miltų. Labai skaniai atrodo ir labai skaniai tada būna. Palauk, miliukai, aš nenufilmavau. Palauk. Tai vat, iš grikių yra iš speltos miltų, kaip sakiau, su druska kepimo miltelės ir vanienį. Prašysiu receptą pačioje, nes tikrai labai verta tokią daryti, nes pica būna daug sutesnė. Tuo jau pavyzmos. Čia yra džiduko porcija su sūriu iš ten visko, ko padėk miliukai, nes tavo dar nerodžiau. Gerai, va. Čia miliuko porcija. Miliukas nemėgsta mūsų sūrio lydyto, tai aš jai visada patarkuoju šalia ir tiesiog ant išaus užsiveda taip paprastai. O va čia liko dvi lėkštės man ir nerėjus. O pati pica yra su... Plak, nežinau, va, dabar gal gerai man. O tas padas, tada pomidorų pastas vandeniu maišyta, tada dėjau, ką čia dėjau, pomidorų, tada dėjau pievagrybių, sūrio ant viršaus, pipirų, druskos ir picos prieskonių iškepė, tada daug rūkolos. Vis labai labai skanu, kai ant picų būna kuo daugiau žalėsiu, tai ir dedu rūkolos. Tai tiek ne kartui, matėt mūsų vakarį. Ačiū, kad žiūrėjote.
Ačiū, kad prenumeruojate. Norėčiau sulaukti daugiau komentarų. Tai rašykite komentarus, ką norėtumėt pamatyti. Kokių receptų gal norėtumėt ir šiaip patarimų. Tai vat rašykit būtinai, stengsiuos atsakyti. Prenumeruojat labai girdžiagų, kad jūsų vis daugėjo ir daugėjo po truputį. Tai tiek tam kartu, susitiksime kitą dieną. Iki tam kartu. Tarp kitko, kitai dienai kepu, bet čia sakiau, vakare bus obuolių pyragas, koks jis man skanaus.